Klausimas štai toks, o tarkim, nepavyks man išmokti per tas 2 valandas tų šokių mokymo. Žiūrėk, per 6 metus aš paruošiau daugybę vyrų ir visi atėjo išmoko, visi pasiekė. Dabar žiūrėk, kas būna, tarkim, jeigu vyras jisai lyčiau mokinasi, jam labai sunku išmokti. Esmė yra ta, kad aš, kai mokinu, iškart matau, kur tu blogai kažką darai, kur riešas. Kur pirštas blogai laikomas, kur sakomas, iš karto akimirksnių klaidą flotaisau. Ir tai lėmė mano būtent koncentravimas vyrus mokint šokti. Todėl tu garantuotai čia viską išmoksi. Čia net nėra menkiausios iliuzijos, kad tu čia neišmoksi kažko. Jau jeigu taip nutiktų, tai pridėsim ten tą papildomą pamoką. Susimokėsi ir viskas, pasimsi tą papildomą dar vieną pamoką. Ir eisim išmoksim tavo tą rezultatą. Nu, esmė tai yra tavo ir mano netėjus, kad žinai, man gauti iš tavęs pinigus, žinai, ir tave paleisti, aš tai nenoriu, kad tu magėdus darytum, nu, įsiklovas, kitum, kad tu buvai šokėjai iš patrauklus vyras LT mokymuose šokiai ir tu taip šoki. Ir tu taip vilioja moteris. Mano mokiniai yra numeris 1 klube, mūsų numeris 1 moterų viliojame, todėl aš nenoriu savo gėdus pasidaryti. Jau jeigu aš tave apsimsiu ruošti, tai tu ir dasipirksiu tų pamokų. Man neįdomu bus, tu painvestuosi pinigų, bet aš tave ir paruošiu. Bet tu negali tikėti, žinai, kad tu gausi nemokamai, žinai, tu įdėsi 30 eurų ir išmoksi būt numeris 1 klube, žinai, šluoti visiems vyram nosis. Ne. Tu turi rimt, neužteks tau 2 pamokų, dasipirksi. Čiagi ne problema, susitiksim. Eisi, kalbinsies moteris gatvėj, užkalbins, sakysi, man reikia partneris ir pasimsi ją atsivesi. O kai sumokėsi pinigų, tada bus motyvacija eiti ir atsives partnerį. Ir ateisi tuos mokymus ir išmoksi, nes tu gali, tu esi vertas. Čia bus geriausia tavo šių metų investicija į save. Jeigu tu esi ne Anglijoje, ne Londone, esi išvykęs kažkur kitur, kitoj šaly, todėl siūlau tau pirmą atvykti šituos mokymus, realiai su manimi mokintis, gyvai. Bet jeigu tu neturi tokios galimybės, neišeina tau, tada yra šokių mokymų DVD. Spausk, peržiūrėk šitą pasiūlymą.